Aš manau, mes pirmą pusę paleidom per daug, nes gynyboj nevykdėm tų dalykų, ką antrą pusę padarė. Ir vis dėlto prie Žalgirį buvo rezultatas lygus, galima sakyti, prie Žalgirį 14 taškų atlošti, tai aš manau yra tikrai daug. Ir dar, ką, sėkmės trūko, bet aišku, mūsų pataikymas tragiškas buvo 2.32, 3.16, kai mes visą laiką tokį būdavom žmonės Prienuose, kur tas pataikymas būdavo mūsų koziris. Šiandien kažkaip to mes pasigedom. Gynyboje, aišku, tikrai normaliai vyrai susikovė. Ir aišku, gale, kai buvo tas vienas taškas, mes buvom susitarę dvi atakas tokias padaryti. Nu, padarėm atbulai. Matėt, Linkevičius kampe stovėjo, jis turėjo tritaškį, mes tikrai vienas stovėjo, buvo minus vienas taškas, vietoj to mes gaunam atgal tritaškį. Tai čia aš sakau, kai krepšinį yra sėkmė, galėjo į tą pusę, nepasisekė, bet taip aš manau sužaidėm, kaip, nenuvylėm žiūrovų, manau su to, ta, visas rungtynės buvo įtampa, viską aš manau normaliai viskas. Buvo turbūt ir tokių situacijų, kur už galvos reikėjo griebtis. Žižauskas iš pokrepšio neįmetė, kai atrodo galima persverti rezultatą. Visumoje ir jie tokių prametė, bet visą laiką žiūri į savo komandą. Taip, mes šiandien tokių ir Valeika iš pokrepšio gavo, atrodo galėjo, nelaukdamas į mes sulaukė nuolimus. Nu, buvo tokių, žinot, visur būna tų abejotinų visokių ir polime, ir gynyboje buvo abejotinų, bet manau, svarbiausia buvo kova. Aš tikrai, kas liečia truputį puolimą, turėjo pretenzijų, bet vyrai gynyboje tikrai skyrus tą pradžią, kai mes pralaimėjom ten gal 8 kamuolius, pirmą kėlinuką, tai paskui kažkiek susitvarkėm viską. Būri žalgiriečių, ar ne? Jautėsi kažkoks tai didesnis noras būtent iš tų žaidėjų? Ne, aš manau, kad buvę. Ką reiškia buvę? Dabar jie prieniečiai. Kitais metais buvę Prienų Birštono vytautiečiai. Ne, aš manau, kad jie žaidė savo žaidimą, aš jiems sakiau, kad jūs nekreipkite dėmesio, išeikit lengvai, su tokiam komandom reikia išeiti lengvai žaisti, atsipalaidavus. Ir aišku, reikia žaisti disciplinuotai, kažkai ko ir mums trūko truputį, aš manau.